Biržai, nu kaip, pasižymi kovingumu. Jie tikrai ir parodė seriją su KTU, kad jiem nedaug pritrūko. Parodė, kad su Akmenė jie stipresni, nors lenteliai reguliariam sezone užėmė 9 vietą. Kovinga komanda, iki galo kovojantį ir šiandien parodė. Mums visos rungtynės jų serijoje buvo atkaklios ir turėjom rasti save rezervų savyje ir radom. Nors jų soliukas, kaip sakau, ten keli žaidėjai nedalyvauja dėl tam tikrų priežasčių, bet jų užtenka ir 5, kovotojai yra. Ir aš juos, kaip sakau, galima pasveikinti už jų šito sezono sudalyvavimą labai, labai aukštam lygyje. Ir šiuo momentu mes buvom stipresni. Kaip galvojat, kurie žaidimo elementai jums padėjo laimėti mažai finalą? Stipriosios, kaip visada, didelių, mūsų stipriosios yra didelių pusėje ir kelis turim patyrusius žaidėjus, prie jų prisišlėja jaunimas, kiek jiems pavyksta, tiek jie žaidžia, o visa kita dar yra mūsų soliukas pakankamai, geresnis negu Biržų, taip kad stengiamės išnaudoti visus žaidėjus ir laimėti šitą seriją. Ar esat patenkinta sezonu, ar tenkina trečia vieta? Taip, dviprasmiškai. Dabar taip, esam patenkinti, ką pasiekėm, nes prieš sezoną mes to nesitikėjom. Gal kažkas viduje turėjo giliai, kad kažkur medalis gal būtų gerai, bet sezonas ilgas, keitėsi žaidėjai, žiūrėjom, kad mums nesiseka. Šiaip, kai dalyvavom su Tauroge pralaimėjom, taip, buvo labai liūdna, labai nusivylę buvom. Tikėjomės, jeigu iki tiek daryti ir pralaimėti Tauragei. Taip, nurijom tą karčią piliulę, bet dabar, kaip sakant, susikaupėm, apgalvojom visas klaidas, kad nedarytumėm tų pačių. Ir dabar taip, aš asmeniškai džiaugiuosi ir aš tikiuosi, komanda tikrai džiaugiasi. Mūsų pasiekimas šitai komandai yra pirmas turbūt istorijoje. Ačiū visiems, kas prisidėjo, ačiū rėmėjams, vadovams, pagrindiniams vadovams, Donatui Šliogeriui, Remigijui Kasparavičiui, visiems dėkui rėmėjams, komandai, kaip sakau, Evaldui labai dėkui, kad jisai prisijungė prie šitos komandos, tikėjosi, kaip sakant, visiems dėkui ir aš tikrai labai džiaugiuosi, kad mes laimėjom.